Kada jau išmokstame vieną kitą akordą ir pradedam dainuoti dainas, būna nelengva sujungti dainavimą su akordais. Nes norisi groti iš karto gražų kažkokį efektingą ritmą, dainuoti ir tai nelabai susijungia. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Todėl rekomenduoju pradėti nuo labai paprasto. Kada mes grojam dainą, akordą tikrai paprasčiausiai prabraukti. Kad pirmiausia, smegenyse susijungtų dainavimas su akordu, ne? Sėdėjo svajoklis, topas viršūniai, pamatė svajoklis, žibantį daiktą. Ar ne, tai būna paprastai nesunku, jūs turit laiko perstatyti akordams, juos sujungti ir tuo pačiu pakomponuoja dainai. Nes prisiminkite visą laiką, daina yra pagrindinė, ne, mes gitarą tik komponuom, papuošiam dainą. Bet jeigu gitara pradeda trukdyti mūsų dainavimui ir dainos atlikimui, tai geriau iš viso yra negroti.